Nu tai laba dienukė, čia be gėtis ir sveiki atvykę į naują oi, jezau, pamiršau, kad man reikia suvalkietiškai kalbėti, jo, papa. Sveiki atvykę į naują Minecraft'o epizodą. O jezau, aš be ausinių. Žodžiu, roll the eneba. Kokios naujienukės, kokios naujienėlės, žiūrėkit, visų pirma aš bėgu jums kai ką parodyti. Nu gerai, kadangi naktelį, tai ką visą laiką išsimiegam su savo katuku. Tep, tep, tep. Nu katuką, išmetė ką nors. Triušio odėlė, yeah, ką visada. Stok, va, ant tų reiklų, labai tvarkingai, labai gerai. O jis tom durim, kaip aš susipykstu visą laiką, negaliu. Gerai, žiūrėk, ką aš jums noriu parodyti. Einam pas villagerius, aš jums tai parodysiu šiokią tokią naujienukę. Ai, tai gal naujienukė, kas per streamą nematyt, tai čia dabar mūsų naima į keivus va šitam namuky. O šitam namuky yra mūsų... villageriai. Jo. Pamenat šitą villagerį, kur visą laiką manim gaut mending? Tai gavome iš jo looting 3. Aš apgalvoju, nu gerai. Nu ir užsidėjau ant kardo looting 3 ir dabar žinot, kuris mums labai pravers. Eisim šiandien į pragarą. Į tenaisę mušim viderį. Ne viderį, atsiprašau. Tuos skeletonus blogus, tokius juodus. Tepa vokė. Tep, rodinai masubinė. O, atsisukai. Labas. Ne, jokios pagarbos iš avukės šiais laikais. Ach, tas jaunimas. Ir dar man atrodo per streamą uždėjom vardą bitukiai. O gal ne per streamą palaukit? Dabar jau žinokit man milinėse. Nu bet žodžiu, bitukiai dabar su vardu. Tik jinai dabar namuose, tai aš negaliu jos ištraukti. Ainam susiruošim. Gerai, mums reikės lanko, skūrėlės tikrai nereikės. Kibirų turbūt irgi nereikės. Veškerės irgi nereikės. Morkų reikės. Pasiimam medučio, kadangi tie skeletonai biski nuodija. Tai medutis tikrai mums pravers. Lovos irgi nereikės. Komposo nereikės. Armorus turim, bet reikės auksinių kažkokių. Tai mažų susimesim va šitas kelnytės, o gal geriau batukus susimesim, aš taip pamyslyjau. Pasiimam dvejus, apdruk sulūštų, nu ir va kelnytės pasiimam, nors nereikia tų kelnyčių. Pasiimsim apšiai iš pragaro, ten turim visą stendą su auksiniais, va šitie va, viskas puiku, puiku. Toliau, mum reikės blokų greičiausiai kažkokių biskį savikinoj, blokai ir, net nežinau rimtą vandenį, mažu neimto vandens, bet vat ką pasiimčiau, tai golden apple tikrai, porą net paimsiu. Nu va, o šiai visa kita, kapi gerai čia viskas, jo, aš manau, kad turim viską, ko tik reikia, svarbiausia nenumirti. Ok, dėl visą apie tada 5 kepsnius pasiėjimu. Nu ir kapi good to go, tikriausiai. Tvarkėlį. Nu ką pasaulį, tikiuosi dar sugrįšiu. Kiekvieną kartą taip sakau, kiekvieną kartą sugrįžtu. Tikiuosi sugrįšiu šį kartą. O jezau, prisikalbėsiu tu lukai. Aina mušti tų keletonų. Gerai, tai, o šitą reikia pasims fire resistance'o, nežinau kam. Bet gal paimsiu. Geriau golden apple. Susidėliau su biskį patogiau. Vieto iš jų pėlio galim įdėti lanką. Gydą turim, girdžiu gestus, labai fainai. Dar vienus batukus pasiimam. Neina pasimdavinu batukų. Pasiimam pasakiau batukus. Aliu, nu kažkaip nesąmonė. Kodė būtinai su ranka reikia, kodė aš negaliu su kirviu. Gerai, keliaujam. Pragariukas pragarėlis, varom į fortresą, reikės nurinkti visus torčius ir ieškotų sušiktų skeletonų. Mums reikia 3 galvų, kadangi turim looting 3 kartą, galimai viskas bus labai gerai, arba galimai viskas bus labai blogai. Nu čia ką pažiūrėsiu. Kol bėgam, priminsiu paspausti laiką ir daugiau nieko nepriminsiu, visą kitą žinot. TikTokas, Instagramas, Facebookas, narystės, subscribe, share, žodžiu, darykit dalykus, kuriuos jums reikia daryti. Ačiū. Jau keulinai pyksta iš karto, nepasimėjau grybuko, bet tai gal nieko, įveiksime su keulinu, su nedaraito armoru, viskį padruštyti armorai, nu bet nieko. Nieko. Labai reikia gaut mending po perkūnais jau. Jeigu išeis dar ką nors pasigimdyti vieną villageriuką, tai būtinai bandysim gaut mendingą. Ale kad tie villageriai nenori daugytis parazitai. Ir bulvų, ir morkų, ir va, atbėga jaunai. Aikis čia. Tetau. Na, lysk. Jau pabėgai, lūpį. Alik tu kiek čia jūsų daug tu juokauji. Kodė tiek daug čia jūsų. Ui. Ei, kur mano keulinai, padėkit man. Jūs ne mane pulsite, ne? Mirk. Mirk pasakiau. Alio, kiek jūs daug sugeria damage'ų. Mirk. O, kiek kepsnių išmetė su lootingu. Labai fainai. Čia tobulių nesuvalgiau. Būčiau biskį klaidėlę padaręs. O, tu ką geru? Tu tai draugelis, ne? Jo, viskas. Kur tas mūsų patresas? Aš maniau, kad ši čia bus. Nu, bet kiba ne ši čia, kiba dabiskį bėgam tada. Bet turėtų būti te. Nu, gerai, bėgam vis dėlto, pažiūrėsim, kaip čia bus. To temą turim, viską turim, tik man biskį nepatinka, kad mano daiktai visi į pabaigą. Nu, bet turėtų atlaikyti, aš tikiuosi. Jau mažu kitam epizode išeis ir vidurį pamušt. Ir būtų labai gerai dar nežūti, bemušant. Tada pasidarytume gražų ikoną kur nors. O tada jau liktų tik Ender Dragoną įveikti. Ir būtų viskas labai puikiai, labai superiniškai. Nerandu mūsų fortreso. Kur tas siaubų pilis po perkūnais? O, jau čia aš prabėgau, tikrai. Jau čia tikrai prabėgau. O, jezau. Tai kur ta pilis, kaip panus teleportavo, na kur. Va pilis, bet mes ne pro šičia eidom. Ale, kiek jūsų daug, jūs dinkit iš čia.
Išnykit iš mano rajono, kiek jums galima sakyt. Nekenčiu aš tų keulių. Tau pasakyta neždykis, ko tu nesupranti. Bėgam dabar jau patys. Ir greitai. Ir da kiek jinai damage'o sugeria, nu žiauru. Tiesiog žiauru. Va, kepsnių davė iš keptų. Labai gerai. Nieko nesuprantu, kur tas fortresas, lakstau čia pirmyn atgal jau kiek laiko. Čia turėtų būti, bet čia nėra. Nu gerai, bėgu da gilyn, da sykį lendu aš į tą keivą. Ką aš taip durnai pasidaręs, aš nieko nesuprantu. Va, čia turėtų būti tikrai, tikrai. Nu, bet nėra. Kodį? Yra, matau, okei, okay. Va mūsų laiptukai. Pabėgsiu dabar nes tik keulių kokių. Bet aš labai norėčiau eiti per tą įėjimą, kuris... Ai, tai čia tas ir yra. Tai labai puikiai tada. Tai vėl kylam kabalstaunu, ką visą laiką. Vaikas pasaulis, vaikas, vaikas. Dabar mums reikia tik tai skeletonų. Jaučiu, šitas video jums nebus labai ilgas, bet matai, jis bus labai ilgas. Va čia kol surinksim tas galvas, tai vajezau, vajezau. Žinot ką, aš dar greitai nusėmu šeiderius, bet čia nieko nematau tą pragarę su šeideriais. Nu va, NC geriau. Alio, kur jūs, monstrai, monstriukai. Praeitą sykį, man atrodo, tai jau buvo prie bleizų nemažai. Tai mažu dabar reikėtų atėti kažkur prie bleizų, ale kur tie bleizai. O va, čia, kiba čia. Ar ne čia, o gal ir ne čia. Taip po paraliais kurta. A va, bleizų dalykas. Ir čia būdavo tų skeletų, ale kad dabar nėra nieko. Žinot ką, glaustono tai prikabysiu. Nu, biskį glaustono ant sėkmės. Ir jie čia turėtų visur spavnytis, ale nesispavnina jie. Kad labai bėga. Tai kur man jų ieškau dar tais. Esu kažką girdėjęs, kad čia eina padaryti po platformą kažkokią. Ir jie tada atsirandinėja. Oi, bleizas, vajezau, tai ko tu čia atsikėlė dabar? Eik tu, bleizeli. Nes su tavim atėjau aiškinti šiandien. Ko tu čia pyksti dabar? Šiandien pas bleizus atėjomės. Mums reikia skeletonų. Ale kad tų skeletonų rupučkė nėra. Nagi skeletončiukai kur jūs? Aną sykį net du buvo, dabar nei to, nei to nėra. Reik nuimt tą toršą. Čia tikrai ne vietoj visai. Čia irgi tikrai ne vietoj. Panum teku. Labai vis tiek mačiu tamsų, bak apsaulis viešia per langą, tai nelabai matosi rupučkė. Okei, okay, aš da čia gal nebuvęs. Nedarvartai auga. Aš žinau, pasiimu tos nedarvartus. Mums salsendo, kad tik trūksta, tai galim paimti. Bet kaip ir netrūksta iš tiesų, nu, bet vis tiek paimsiu biskį. Ir da čia čestas yra, aš akiba nei neradęs, da jau būsiu. Deimantinė iš arvojo arkliui bus. Ai, tu savo. O, tai mandras arklys bus. Mandriausias arklys iš visų jo bus. Jau akiba mandresnio negali būti. Da būtų labai mandra rasti skeletonų, nes čia tik to ir atėjom po perkūnais. Kiaulės girdžiu. Kažkia gerų. Čestas davinas. Palauk, what? Kodį iš tai pratuštyti, o tas nepratuštytas buvo. Tai ką aš taip durnai. O, kokie, koks mandras pas tave, šalmas klausyk. Ar tik pasirodė. Ne, žiūrėkit, kaip priartinu dingsta ant šantas. Gal tai nedingsta. Nagi, skeletončiukai, tai kurgi jūs? Varom čia užtverti. Ai, tai nieko nėra po paraliais. Nu, žinau, kitų skeletončiukų, kaip nebūtų. Mažu bandyt pasilipti, ma čia biskį kažkur. Na, mokyti, gerai su taškom. O, kad čia nelabai yra kur pasilipti iš tiesų. Nu, prastai čia su tais skeletonais. Na, bet trūksta, kad aš pasiklyčiau. Mažu dar kartą prie bleizų nulekiu, mažu bus jau kas. Čia tą labukėtai galbūt geriau uždengt biskį. Čia realiai gal reikėtų va šičia visur išsivalyti, jie spavnytųsi, ar ne? Ar aš klystu biskį? Šitą reikia kažkaip sutvarkyti lavyną. Nebėgs lava? Nebėga, gerai. O čia bėgs? Ujujujujuj, iškart sugadinau visus reikalus. Tai mums dabar reikia kažkaip užkišti tėtą skylę. Dabar jeigu čia nukirtų bėg, nebėga, gerai. Tai mums reikia bloką čia, bloką čia, turėtų būti viskas. Oi, ne, da čia bloko reikia. Ir tenai dabar bėga, nu po perkūnais. Va. Užkišau. Viskas, turėtų būti labai gerai čia viskas dabar. Nu baikis lava keitą, čia galima tekėti. O dabar ką papulti į tenaisę? Ar čia neina papulti į tenaisę? Va, eik tu savo, gedžiu trepsi, atsisuku. Šlep. Nu, duok man galvą. Nieko daugiau iš tavęs nereikia, da gazdins, čia po paraliais. Kaula. O, davina mačiau. Va, tek čia, liurbi. Nagi, looting 3, suveik. Kaulu. Nu tu juokauji. Gerai, bet bent jau žinau, kur jie spavnina. O, davins. Labai gerai. Maldauju. Nedavi. Nu kodėl? Ką čia tas vienas blokėlis veikia? O ką jūs čia veikiat iš viso? Ne iš savo pasaulio, ką jūs čia darot? Grįžkit iš kur atėjo po perkūnais. Dar vieni. Realiauja čia. Aikit tik tai. Liurbė jūs. Nevykėlė. Gerai, tai jie šičia atsispavinau, tai jeigu aš išeičiau ir grįžčiau mažuvėlį atsirastų šičia kažkur. O kažkiek geresnių. Girdžiu. Tek čia. Va, štai ir tu. Op. Ateik, nebijau, tau nieko nebus. Nu biškiai gal ir bus. Nu duo galvą, nes taunu savo svordus paperaliais. Da čia bleizai kažkur spavinas, čia davins bleizų spavneris. Vat, oho. Didelis šlepsius. Gestas, nu čia karočio. Viskai gali blogai baigti, aš arsiu kol gestu. Ainam, pabėgsim kažkur toliau mažuvėlės įspavinys po kiek laiko. O mes buvom šičia, kaži. Ai, nieko gerų nėra. Nu gestas, tu tai čia man neskraidymą, biskai nepatinki, kad tu čia skraidai. Davins gestas kažkur labai jau čia gerai šneku šiandien. Biskai numaininu, gal jiem lengviau spavintis bus, aš nežinau. Norėčiau da čia užlipti biskai pažiūrėti, kas geriau. Mažiukas keuliukas, du mažiukai. O, čia bleizų kiek. Bet tada viso gero, nenoriu aš čia. Šiaip tai norėčiau gal visai, bet norėčiau... Aukit, man reik pasilipti iš viršaus, pažiūrėti, kas tai geru. Skeletai, du, ne, trys, aiktų savo.
Mums reikia tebe čia ži... Oi, oi, jau, paužmatė. Negreuk savo rūmų, durne tu. Gal čia ne tavo rūmai. Tu ją gauji. Turėjau vieną fire resistance potion, ar netyčiai paleidau į čia. Genijus. Žodžiu, reikia atsikratyti to gestumų pirmiausia. Nepataikiau. O, nedaug reikėjo. Dabar reikia kažkaip tuos blazus uždusytelę, kad čia su jais gali būti biskai problemų iš tiesų. Kaip jau čia užgesinti. Labai daug tų yra skeletonų, kurių man reikia, bet ir blazų čia yra labai daug. Nes va, ši čia jūs pavneris. O, sveikas. Blazas šaudo. Op, ateikit čia jūs durniai, ateikit čia, man bus lengviau. Ateik atlik. Pim. Nu ne kaulą ir ne kaulų. Man reikia jūsų galvų. Dabar čia ta blaiza atsiras, ne? Aš nesuprantu. Looting 3. Ta kur mano galvos? Aikit blaiza nervuoja jūs mane. Kodėl tu čia atsirandinėjai? Aš gi apdegęs te viską. Tai kap čia ta blaiza sustabdynos spavninimuose. Mažu apdėt, vapšė, koblestonų kokiu. Aik biski į šoną. Au, mažu dabar nebesispavnys jį. Bet man reikia rana kažkaip užgesyto, o ten anam labai daug priešų visokių. Viskas čia turėtų nebesispavnyti. Endermenas laktas. Spavninasi. Tai kodėl? Kodėl jūs spavninatės? Aš nukirsiu tą spavnerį, jeigu čia šitaip. Nu gerai, ten tegul spavninasi. Apdurgu mums prieks dar jų. Bet va šitą tai mums reikia tikrai nukirsti. Ja, tos Marija, aš nebeturiu blokų jau. Vai, nu pasirinksiu čia kažką, ką griuvo vėl. O, turiu aš tų blokų vis dėl tų. Gerai, mums reikia. Oi, kaip jie nervuoja. Aikit šiek, žinai, ne. Oi. Supykau, nepataikau. Va, jis kelia tonas da, bet ten ir blazo yra da. Oi. Gerai, pirmą atsikratom blazo gal. Dingo blazas. Dar tai tik reikia sugmastyti, kap čia susitvarkyti su šitais blazais. Okei, va, skeletonai ateina pas mane jau. Tas dar atsigavo. Nu tu durnas. Denk iš čia. Denk, pasakiau. Aik, tu sako, jis geras išvenginėtojas kulkų. Keletai, ateikit čia. Aš jums žiūrėkit praėjimu, ką padarau. Ateikit. Nebijokit. Tai kur jūsų galvos? Ui. Neišvengiau visų vis dėl to. Gerai, užvaugdom orkike. Ir nušaunam tą blazą. Va, šitie pagaliau. Dar buvo skeletas vienas kurtas. O jezau, ir vėl blazai. Aik, tu sako, kodėl turi skeletai prie blazų spanytis. Atsiveja. Ateik čia. Pokšt. Tu juokauji, ar aš kažką netep darau? Aš nesuprantu. Kodėl neduodama tos galvos? Ką aš netep darau? Pamandysiu dar apšviešę sykį. Mažus sustabdys tai nuo spavdinimos į juos. Keuliukas su kardu, neįdomus keuliukas. Mums reikia ne keuliukų, o keletų. Aik, tu sau, nu. Nelysk. Ne, čia tik blaiza, čia nėra. Galim realiai keliauti kažkur kitur. Mažu rasim kažkur kitur. Jeigu nerasim, mažu, kai grįžim čia bus jau. Atsispavninu. Tai jiem čia labiausiai patinka, kaip suprantu. Nu, ateikit. Oi, biskiai apsinuodijau, bet nieko. Mes išgerkime medučio. Nepadėjau medutis, sakyt, kad padės medutis. Apgavo mane. Mirštų, viskas. Nebemirštų. Gerai, tvarkėlį. Kodėl medutis nepadėjo? Kažkas man rašė iš fanų, kad padės, bet nepadėjo. Kiek dar? Nei vienos galvos neturim. Kažkokia neteisybė. Ai, nu, aš pasigūglyti, jaučiu, gal čia biskiai kažką netap darau, aš nesuprantu. Bet, žodžiu, viską aš čia gerai darau, nieko išmokti man nereikėjo, tiesiog yra ganėtinai maži šansai gauti tą skulą. Ir dar išmokau šokį tokį lifehacką, kad jie nepraeina per, tipo, va, tokius blokelius, nes jie atsirėmė su galva, tam mėsų čia galėsim atsipiliot. Mums reikia biskai dabar pabėgti kažkur. Nu, tai biskai pabėgo. Ne, žinau, čia aš filmuosiu, jaučiu kokias 3 valandas, kol gausiu tuos headus. Ką čia blazas veikia, what, ką tu čia darai? Nuklydai biskai. Ai, tą kap gaut greičiau tų headų. O va, vienas yra. Idėja neišmetė. Labai gaila, labai apmaudu. Dar nei vienos savo par. Liūdna. Ainam sumėti šiukšlės į laužiuką. Tai mum nereikia šito. Ainam pašyt mažu nėra tų, tai galėčiau apdėti ir jų portalą. Bet čia nelabai ką reiškia, jaučiuosi šiek tiek, ką aš čia darau ir ką aš čia dėlioju tiem. Va, atsiranda savo nieko nesakęs, varau. Nugi skeletonai, kurgi jūs? Pasibaigs matuoj ir maistas, ir blokai, ir visa kita. Kažkokia nesąmonė. Kaip čia reikia šitą dalyką man už kadro pasidaryba, žinokit, nežinau, ar išėjau po viską sutalpyti tą video. O, va, nu, ateik čia. Išbandysim su tavim savo naują taktikėlę, tu turėtai nesugebėti praeiti prieš tą bloką. Taip ir yra. Gal tau į galvą taikyt, gal geresni šansai gal, arba gal su sprintu. Ai, tu savo, kaip jūs nervuojat su savo stone kardais, man reikia jūsų galvų, aš turiu looting 3, nagi, nu kodėl. O. Šlepsiu vieną sutvarkim. Paprastas skeletonas atsirado. Ne tavęs ieškome. Yra visko, ko tik nori, bet tik ne tų juodų skeletonų. Nu, žinokit, gal mano tada planai nepavyko ir neišeištam video gauti tų galvų. Teks daryti arba streamą, kuriame labai ilgai mušim šitus dalykus, arba už kadro pasidaryti. Nes čia tiesiog teikina per daug laiko, negaliu aš filmuoti tokio ilgio epizodo. Ir maistelis tuoj pasibaigs. Nu, labai čia nekietai. Iš ko tu čia išlindai? Baziukė pasistatęs tu čia. Jau žinokit, kaip aš lėkiu namo tada. Nes čia biskai negerai tap yra. Bet tikrai normaliai mes jų gavom, tikrai normaliai mes jų nužu... What the fuck? Kas čia numirau? Kas čia buvo dabar teis?
Jūs mušit tą skeletoną? Durne, nemuškit, man jūs reikia mušti. Ale jūs geri. Taip ieškojau, atėjo nužudyti. Jo, jo, jūs. Vada, nuo Blazo prasileido. Paimkit jį, paimkit, daužykit. Ką žiūrėk, keuliukai atsilaikys prieš Blazą. Metų kova. Varo keuliais, varot. Va, iš šito nusmeigit. Maladys, keuliukai. Bet tuo juodų nemuškit, man jų reikia. Iš viską piš atėjo, kas jūs kvietė. Nu gerai, dar sykį grįžtu kitos vietos. Jeigu nebus keletonų, tada tikrai šiaušiam namo, bet čia nei ką. Aš tikrai tikėjausi, kad biskį didesni šansai gaut tą galvą. Da jo labiau, kad turim looting 3 kartą. Tai čia įsivaizduokit, jeigu be looting 3 kartų, tai kiek iš viso reikėtų užtrukti laiko. Metų metus. Nieko čia nėra, nu gerai, viskas. Dabar jau tikrai šiaušiam namo. Tai greičiausiai, kad vidurio dar teks biskį palaukti. Nes šiandien ir te paprasta, ką aš tikėjausi. Sveikas pasaulis, tai ir aš. Grįžau, bet deja, žinokit, tušiom. Nu kaip tušiom, turim čia visokių nesąmonių, bet tik netoko iš. Liūna, kad taip atsitiko. Tikrai norėjau parsinešti bent vieną gugę kokią. Nu gerai, tiek jau tu. Eime pamėginti biližerį suporuoti. Mažu šį kartą pavyks, kaip čia viskas keistai atrodo be šeiderių. Labai keistai. Davai šį epizodą pažaisim be šeiderių. Nu durni, kurie čia jūs norit poruotis? Ne vienas nenorite jau čia poruotis. Sakė, čia per streamą man nugriau klubas, čia vaikai nori šokinėti ant lovų, nu taip ir padariau. Gerai, žiūrėk, kur pabėgo tavo žmona? Va, žmonėlė. Imk 3 batončiukus ir imk tu 3 batončiukus. Ir norėčiau, kad jūs padarytumėt meilę kokią. Kodėl neimi batonų, kur tu bėgi? Aliu, batonai. Mėlė darys, sagiai, nutupim palnausia, tu gali eit. Turkinas debilėlis, eik iš čia. Kaip jūs nesusigyvenot, aš nesuprantu. Jau čia su šitome keutina. Opa, aik tu savo, nu ir gerai, ačiū Zigmai. Turim villagerį, aleliuja. Tu būsi mūsų naujas mending villageris. Tikiuosi, kad būsi, greičiau užauk. Bet kai užauksi, būsi įkalytas ir pardainėsi mums knygas mending. Taip, nu bent jau kažkur pasisekiai. Nepasisekiai su galvom, tai pasisekiai su vaikeliu. Ar bitukiai išlindo, tada parodys vardą šim. O, kapsukas ir bitukiai, bitė į mają. Jo. Nu žinot ką, gerai, dar sykį aš bėgu į tą pragarą. Tik šį sykį man reikia dar pasimti ir maisto viskį daugiau. Medutės nepadeda, gali net neimti. Ir kokį bloką vieną kitą galim prigriebti. Nu va. Keliaujam, žiūrėsim, kaip čia bus. Mažva tik ateinam dabar. Iš kar stovi kokie 6 skeletonai, tik pokšt, kas antras išmeta galvą ir jau turim midarį. Būtų pasaka. Mažu kokią fermą einu jų pasidaryti, kad man iš vis nieko daryti nereikėtų, tik kristų jį. Reikės pasižiūrėti, mažu išeitų kažką, tai būtų paprasčiau, biskį pačia šitaip daužyti, laukti, čia labai daug laiko užima. Keulių jo girdžiu prisispavinu, bent ne te, o kažkur kitur. Kaip aš vėl prabėgau, fortresą mūsų, nu bet negalėjau prabėgti. Kodėl aš nerandu laiko to nusileidimo, kažkaip čia durnai, jau nervas ima. Va, radau. Gerai, puikumą mylį, kaip sakant. Nu tep norėčiau pabaigti video bent su viena galva. Būtų tikrai labai fainai. Nu skeletai, ateinu, jau geriau jūs būtumėte. Nu, Blazų tai tikrai yra. Nu pastraukiau, leba, netyčia tą užkabysiu, tai tau ima problemų po to bus. Nu gal man biskį daugiau problemų. Nu ką jūs čia Blazai veikia? Ajajajajajaj, vylu biskis vylu. Ką tu durnas, tu matei kiek trūko, būčiau tave užkabinęs, tai būtų po to supykęs. Nu va, atsikratė mūsų Blazais, dabar mačiau, kad jie buvo kažkur skeletonas. Endermenas, nepyk, maldauju. Ko tu čia supykai, durniau tu? Ateik čia. Netoks tu ir baisus jau čia. Kaip aš galvojau. Tik greitas labai. Man nepatinka, kad čia visur tie Blazai, jie labai gąsdina. Kur dabar tas skeletonas dingo? Endermenas išgelbėjo skeletoną perkūnais. Skeletonukai, kurgi tu? Va, sveikas. Atleik čia. Ateik. Pim. Nieko neišmetė, visiškai nieko. Tu gal juokauji? Looting 3. Kodite pyra. What the fuck? Ką tu šiandien darai, Blazas? Ką pasigandau? 6 išmetė. Nu va, čia lootingas suveikė. Tai kodėl negalėjau suveikti ant skeletono? Tu nesimaišyk, bet tikrai gausi per marmūzę, po to supyksi. Jeigu jie šie čia nesispavinė, tai turėtų būti nesispavinė kažkur kitur. A ne taip sistema veikia. Gal tiesiog bėgiau po tą pilį ir ieškot? O, sveikutis! Radau vieną. Pasikavau į jį. Galva. Negalva. Du. Žiūrėk, 3. 4. Ui, dabar tik taip, pasakiau, nespėjau. Gerai, tik to kovojam. Jau čia žinokit, biškį bijau. Sušilau net. Bet vis tiek galvos negavom. Kodėl, gal aš kažką netem darau. Ateikit čia, liurbė, čia padarysiu atėjimą. Ateikit čia. Pokšt. Oi, kaip jūs nervuojat, numaldauju. Tu paskutiniai mano viltis, ateik čia. Jie nedega. Tai dabar reiktų, kad tu ateitai šičia, man. Tai zaukštė tada tep nušo. Ai, ne, man reikia slūtingų tave nužudyti. Fuck. Nu žodžiu, kažkokia nesąmonė. Nu gerai, grįžtam atgal. Maždaug dabar bus tenai prisispavninę. O jeigu nebus, tai ateisim šičia. Jau turim 2 spotus, kurį spavninasi. Bet jau čia gali visur spavnytis. Aptikėjom užplaukę. Tai Blazų karalystėje ir šitų durnių. Nėra čia nieko. Ramuka Belgijoje. Nieko gero.
O, radalo nepalūtyto čestą? What the fuck? O, čia ką pasidarė keistai. O, tai kas čia per surprizas? Kaip Andermenas jau bus pridirbęs. Gerai, dar sykį nuėnutė, kur pirmai jie 4 buvo. Jeigu nėra, tai žinokit, jau teks man užbaigti šitą epizodą. Ba, jau čia biskį normaliai laiko užtrukau šį sykį. Ir nelabai net yra jum ką parodyti iš tiesų. Nes nėra skeletonų. O, va, sveikučiai, sveikučiai. Ateikit. Nie, ta vins, matau, buvo. Jo, va, da du. Labai gerai. Galva, yes! Pagaliau! Liko dar dvi, bet tai nieko. Jau gerai. Jau bus smagiau užbaigti video. Oi, viskaip sunodėjau. Ai, tu savo bent vieną gavom, tai vis smagiau. Mirk, nu kaip gerai klausyk. Juos tik reikia surasti, jūs laiką kažkur kruojasi spaudina, po vieną nevaikštų. Tai dar sikutį nusleidžiu į apačią. Tačiau realiai reikia tiesiog lakstyti ir klausyti, kur jie. O, va, nu laba. Aba laba. Kapusilaikės, lūkma galva, o ne kaulo tu asilė. Va, sveikas. Dviese. Labai gerai. Negalva. Ui, koks tu piktas. Irgi negalva. Nu šūdžiai, užšūdžiai. O, dar vienas. Pokšt. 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 Negalva. Labai gaila. O, dar vienas. Nu gerai. Pokšt. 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 Negalva. Čia kaulo farma. Matau. Nu, ateik čia. Lembari blazai. Negerai, kad jie blazai. Ateik skeletonas, mes tik tavęs norim. Negalva. Dėja. Mažu dačiai jūsų bus skeletončikai. Lyg ir nesigirdi barškučių jokių. Tai tada šiaušim kažkur kitur ieškotis, darytis viskį. Lyg tai šio kažką girdėjau. O va, sveikučia. Oi. Galva. Jo, dvi. Ai, tu savo, vienos trūksta. Dabar tu išmesk, čia būtų iš viso OP. Ne. Nu, fuck. Tai mažu da pasiseks gal per šitą video, ai, tu savo, kad būtų gerai. Keletončikas, ką tu čia? Ką tu čia vaidini, realiai tu? Keuliais atvarau. Ajajai. Oho. Bet tai kiek jūs dylinat? Ir kiek atlaiko damage'o? Žiaurios keuliais. Už skeletonus, kur ačiū žiauresnys. Tai kur tie durniukai skeletoniukai? Žinokit, niekur neberandu šių jų. O, va, vienas, va, du. Labai gerai. Ateik čia. Savo vietuke. Ir paukšt. Pokšt. Negavom. Eda buvo kažkur vienas. O, čia ir paprastas da yra. Apnuodijo. Negerai. Tik nepavalgėme. Valgyk. Ir dabar tai kur tas skeletas dingo. Užsimušiai. Nesvaikit, kad esi užsimušiai. Tu juokauji. Užsimušiai skeletonas. Och, liurbis. O, va. Sveikutis. Nu. Labas. Du galva. Nedavė. Nu, žinokit, niekur aš jų nerandu, jau kiek laiko bėgioju. Tai greičiausiai čia pabaigsiu šitą epizodą. Labai tiesa, ačiū, kad žiūrėjo. Kitam epizodui pasitengsiu surinkti visas tris galvas, kad jau galėtume mušti vidurį. Nežinau, ar esu pasiruošęs tam. Labai didelė tikimybė, kad galime mirti nuo vidurio. Bet pažiūrėsim, kaip tai bus. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškim vertinti šito video. Pasubscribinom, jeigu to nepadarė. Įsijunkim varpelius. Prašekinam mano Facebooką, TikToką bei Instagramą. Ir kaip visada, iki greito. Bye bye. Shabby, big,